man 20 keli. Sveiki, su jumis Žinių radijas ir laida man 20 keli. Vieta, kur kalbame su jaunais žmonėmis Lietuvoje. Laidą rengiu aš, Karolis Vyšniauskas. Mūsų svečiuose šiandien yra net 3 žmonės, kaip niekada daug, ir man labai džiugu juos visus, tiksliau, jas visas, pristatyti. Jų vardai yra Aistė. Labas, Aistė. Labas, Karolis. Jonė. Labas, Jonė. Ir Monika. Labas, Karolis. Kartu jas atstovauja renginių ciklą, o galbūt ir visą judėjimą pavadinimu 5-5 Junior, arba tiesiog penketai. Jie save apibūdina taip: kūrybingų žmonių, besidominčių vizualinę kultūrą, judėjimas Vilniuje. Ir šį penktadienį, gruodžio 11-ąją, įvyks jau 16-asis jų renginys. Jame tradiciškai apie savo kūrybą kalbės 3 Lietuvos vizualio meno kūrėjai. Ir ką aš sužinau prieš pat laidą, kad mūsų laida yra bet netiesiog, neišduokime tai klausytojams, bet kada jie ją girdės, bus gruodžio 7-oji ir tai bus jūsų 3 metų gimtadienis. Trys metai. Ar kaip visą šitą reikalą pradėjot, tikėjotės, kad kada nors švęsti 3 metų gimtadienį? Tikėjomės Siemens Arenas iš pradžių, kad turėsim renginį, kur susirinks begalę žmonių ir kad galbūt Siemens Arena tada buvo didžiausia, man atrodo, Vilniuje. Bet man tai kažkaip atrodo, kad nieko nesitikėjom, nes buvo taip, nieko nespratom, kas čia vyksta ir buvo baisu, kad niekas iš viso neteis tas renginas ir buvo labai neaišku, kas bus toliau. Kažką svajojom. Daug visko svajojom, bet buvo labai neaišku. Dabar pasirodo, kad tie 3 metai tiek mažai ir taip realu viskas yra. Papasakoti apie patį pirmąjį renginį. Aistė, turbūt tu jis manėjai, ar ne? Ne, aš iš tikrųjų buvau tik tai ta jungiamoji dalis, kuriai iš tikrųjų 5 atsirado ne mūsų dėka, jie atsirado dar truputį anksčiau ir juos pirmuosius didžiuosius 5 organizavo dabartinis Dailės akademijos rektorius. Ir tai buvo skirta tik grafikos dizaineriams ir buvo ganėtinai organizuojama kamerinėje aplinkoje, tai yra akademijos auditorijoje. Taip, profesionalai profesionalams. Tuomet atsirado 5-5 Junior, tai yra skirti studentams ir daugiausiai, man atrodo, ir pranešėjai buvo studentai, jau senieji 5, tai buvo profesionalai. O Junior 5-5 buvo jaunesni, man atrodo. Ja, kažkaip tai buvo. Arba studentai, arba tai tokie jaunieji profesionalai. Bet tiek vieni, tiek kiti 5 ne, kažkaip tai nepavyko jiems ilgai išlaikyti motivacijos, tai yra žmonėms greitai atsibodo juos organizuoti. Ir tuomet dabartinės dizaino agentūros Prim merginos pasikvietė mane ir sakė: Aistė, galbūt norėtum perimti visą šitą iniciatyvą, mes viską atiduodam, buvo toksai, atiduodam tą visus slaptažodžius nuo visų socialinių ir e-mailų, nuo visų paskyrų ir darykit, ką norit. Ir atsimenu, kaip dabar ėjau per koridorių mūsų auditorijų, užeidama į kiekvieną auditoriją. Tu buvai Vilniaus Dailės akademijos studentė. Taip, grafikos. Ir jūs visos 3 buvote to paties dalyko studentės, taip, ar ne? Taip, taip. Visi... Gal net ir kurso draugės. Su Monika buvom. Aš truputį vyresnė. Taip. Aistėjai akademijos koridoriuose ir ką tai, aš jau tiesiog pro grafikos dizaino, mūsų grafikos dizaino koridorių, atidarinėdama kiekvienos auditorijos duris ir klausdama, kas nori prisijungti prie manęs. Nu, čia taip, kaip taip sakant. Ir susirinko mūsų pirmi 7 grafikos dizaineriai, kurie norėjo prisijungti prie šitos idėjos ir kažką iš to padaryti. Ir merginos sako apie svajones, bet aš geriausiai atsimenu tą entuziazmą padaryti čia ir dabar kiek įmanoma daugiau, turint tai, ką mes turim šiuo metu. Tai yra vieni kitus savo ryšius, akademija ir labai greitai ir su didžiuliu entuziazmu. Aš dabar, kaip dabar atsimenu tas degančias akis ir norą daryti ir organizuoti. Viskas prasidėjo nuo didžiulio noro. Monika, Jonė, kodėl jūs prisijungėte? Kuo Aistė jūs patraukė su šitą idėją, kad jūs nutarėtų, kad gerai, čia reikia burtis į komandą? Aš tai šiaip anksčiau vaikščiodavau 5, kai mes dar neorganizavom jų. Ir labai patiko šitas renginys, labai daug potencialų jame ir šiaip labai norės prisidėti prie kažko daugiau negu studijuoti. Ir nežinau, nes pats 5 tikslas labai gražus, labai gerai tame dalyvauti. O koks yra tas tikslas? Kaip tai apibūdintum? Tai mes norime suburti visus žmonės, kurie domisi vizualią kultūrą, taip pat jų daugiau pritraukti ir atstovauti visus kuriančius žmonės.
ir šviesti šiaip visuomenę netgi, nes mažai kas, iš viso anksčiau labai mažai kas žinojo, kas tas dizainas, kas ta vizuali kultūra ir kad ne tik tai yra gražus dalykai. Mhm. Tai va. Mhm. Jone, kokia buvo tavo motyvacija, kodėl tu prisijungi? Aš kažkaip jaučiau širdį, nes aš labai gerai prisimenu, Aistė dar į Facebooką papausino, ar norėtų kas nors, ir aš kažkaip tuo metu gal ne visada prie visko prisijungdau, nu kažkokia tai baimė galba, bet prie šitą aš kažkaip jaučiau, kad reikia, aš labai gerai prisimenu, kad kažkaip žinau, kad reikia čia, nes kažkas bus. Tai neapvylė ir dabar supratau, kad kažkaip širdis neapvylė vis dėlto, jeigu tikrai. Kaip gražu. Kaip faina. Tiesiog, aš taip paprastai kažkaip. Vėlgi, tiem žmonėm, kurie nėra tiek gerai susipažinę su penketu visą idėją, papasakai, tu praktiškai kaip tai veikia. Kiekvieno penketai žodis, skaičius paimtas su priežastimi, ar ne, nes tai reiškia, kad kiekviena kas penktą mėnesį? Ne, kas penktą penktadienį. Nesusipažinęs pasirodo, gerai, kas penktą penktadienį jūs kažką darote. Ką jūs darote? Mes sukuriam progą susitikti. Čia yra pati svarbiausia priežastis, kodėl penketai egzistuoja. Tai yra, mes kuriame progą kokybiškai praleisti laiką, pamatyti senus veidus, susipažinti su naujais veidais. Yra nuostabu, kai mes matome savo auditorijos žmonės, po kurio laiko stovinčius pranešėjų vietoje, o pranešėjus vis ateinančius kaip auditorija. Ir tai yra bendruomenė, kuri turi progą susitikti ir būti kartu ir dalyvauti tame. Ir penketai, kaip sakant, neša tą vėliavą. Yra tai prisima atsakomybę už susitikimų su organizavimą. Tai kiekviename renginyje kažkas lipa į sceną ir pristato savo kūrybinius darbus, dalinasi savo idėjomis. Kiekviename renginyje būna 3 žmonės, ar ne, tai vadinasi, kad jeigu dabar bus 16-asis penketų renginys, tai jau beveik 50 žmonių į tą sceną lipo, ar ne, tai tikrai daug. Kas tie žmonės buvo? Jie yra menininkai, fotografai, grafikos dizaineriai, įvairiausi jauni, kuriantys žmonės Lietuvoje, ar ne? Tai daugiausia susiję turbūt su vizualinė kultūra žmonės. Apskritai, tai kas vizualu, man atrodo, mūsų kažkaip toks tikslas. Kadangi atėjom iš vizualio pasaulio, tai ir stengiamės jį skleisti kitiem. Bet kažkaip tai visai yra ir iš muzikos nemažai kartais pasitaiko, bet jie kažkaip būtinai turi turėti ryšį su tuo, kas, ką matom. Mes turim tokius, gal sakyčiau, 2 kryptis. Viena kryptis yra, mes save po truputį matom vis labiau kaip Lietuvos šiuolaikinio vizualiosios kultūros ambasadorius. Tai yra, nes taip apibendrintai apie vizualią kultūrą be mūsų niekas nekalba. Yra labai labai daug konferencijų skirtų labai specifiniam sritim. Pavyzdžiui, žinom, kiek festivalių vyksta apie kiną. Iš tikrųjų, jų Lietuvoje labai daug. Internetas turi loginą, reklama turi adrenaliną ir taip toliau. O tų, kas kalbėtų apie viską apskritai, kaip ir nėra. Tai mes užpildėm tą nišą ir yra tokios dvi grupės žmonių. Tai yra tie profesionalai, kurie nuėjo tą kelią nuo pat pradžių iki tos sėkmės ir jie ateina labiau. Mūsų tikslas yra, kad pranešėjai neteitų parodyti savo darbų, nes interneto pasaulį darbus mes matom patys. Jūs visi jau jos būna matę. Taip, ir dažniausiai auditorija būna jau padariusi namų darbus prieš ateidama. Tai reiškia, žino ką. Bet visiems labai yra įdomu tikros istorijos. Mhm. Visiems yra labai įdomu, pačioj pradžioj, kai kviesdavau pranešėjai, sakau, ateikit papasakos, kad ir jum nors kartą nepasisekė. Nes tai yra, kas žmonės labai domina ir ką jie nori išgirsti. Tai yra, kokia buvo tavo patirtis kelyje ir kur aš toje istorijoje galiu matyti save. O kita dalis, kur yra labai svarbi, tai yra mūsų jaunėliai, kurie yra beprotiškai gabus, nuostabus ir jie dar būna dažnai nekalbėję iš vis niekur. Ką vadinu jaunėliais? Tai yra akademijos studentai, pradedantys kūrėjai. Tai yra tie, kas pradėjo kurti arba dar nėra labai žinomi, ar daro labai labai nuostabius dalykus, bet dar mažam kontekste, kaip sakant. Dar ieško savęs. Dar ieško savęs ir mes labai labai mėgstam tuos, kaip sakant, pirmus kartus penketų scenoje. Tai yra, kai ateini pirmą kartą šnekėti, nes tai ta bendruomenė tave pasitinka labai labai šiltai, yra nuostabi atmosfera, man atrodo, įžengti į tą pasaulį, kur
pradedi kalbėti apie savo darbus. Ne tik juos daryti, bet apie juos papasakoti. Jis yra labai sudėtinga, nes žmonės įdėti savo darbus į internetą yra labai paprasta, ar ne? Nes tu nematai žmonių akių, nematai, kaip realiai tave vertina, bet išeiti į sceną ir... Aš vadinu tai sceną, tai netgi nėra scena. Tiesiog išeiti prieš kitus irgi kuriantys žmonės ir papasakoti apie save, tai yra iššūkis. Ar žmonės lengvai perina tą laiptelį ar drąsiai? Galbūt yra puikių kūrėjų, kurie bijo apie savo darbus viešai kalbėti. Monika, galbūt tu dirbi su atranka ar su kvietimu žmonės? Su atranka dirba mes visi. Su pranešėjais bendravę Aistę, tai jinai labiau žino, kiek kas jaudinasi. Bet iš tiesų, man atrodo... Labai mažai kas nesijaudino, visi ateina, nesvarbu, ar jau grandas, ar patyręs profesionalas, ar jaunas, visi vienodai jaudinasi, visi bijo. Bet kas yra smagu, mes kažkaip, nežinau, tokio renginio, kur galėtų susirinkti 500 žmonių ir vis tiek visiems būtų jauku, kažkaip po visko būna labai draugiška atmosfera ir patys pranešėjai, man atrodo, atsipalaiduoja bešnekėdami. Turbūt pranešėjai po visko jautėsi labai laimingai, ar ne? Po pranešimo, po visų klausimų, ką esi tu su jais bendrauji, ar ne? Taip, aš bendrauju su pranešėjais, tai yra iš tikrųjų nuostabi patirtis ir nuostabus dalykas. Galbūt to nesimato jau konferencijoje, bet man tenka pabūti ir psichologe, ir drauge, ir mokytoje, ir patarėja. Aš priimu įvairiausius, keiščiausius vaidmenis, kurių reikia padedant pranešėjam ruošti tos pranešimus. Mes iš tikrųjų įdedam daug darbo ir pastangų, kai dėl to, kad mums labai rūpi turinys, mes norim būti, penketai stengiasi būti, kaip sakant, atsijoti, kad mes garantuojam gerą turinį, todėl mes kokybė. Labai stengiamės, kokybė, teisingai. Ir todėl mes labai stengiamės padėti ir per 3 metus ir per 50 pranešėjų nori, nenori pradedi matyti, kas veikia ir kas ne, pradedi matyti tendencijas, kokie pranešimai geriausiai suveikia, kokia struktūra jie turi būti padaryti, kad gerai suveiktų ir dėl to mes galim vis daugiau padėti tiem, kas ateina kalbėti ir paruošti juos, padėti jiems pasiruošti kalbėti prieš. Ar lengva žmonės prikalbėti, nes vis dėlto tai yra, jie už tai negauna kažkokio honorarą, ar ne? Tai yra tiesiog bendruomeniškas dalykas, jūs už tai irgi, jums tai yra kaip kažkokia užklasinė veikla, taip paprastai žiūrint, bet jūs sudėt labai daug laiko, tie žmonės rengdami pranešimą irgi sudėt labai daug laiko ir savo psichologinių jėgų ir viso kito, bet kaip man, kodėl jie tai daro, kokia yra nauda, kurią jie gauna? Jo. Aš manau, kad gal tas kažkaip smagu žmogui, kuris kuria, pasidalinti tuo ir dar žinoti, kad kažkas tavęs klauso, mato tavo kažkaip tai, kad tu kuri, tavo kažkokius išgyvenimus. Ir šiaip, man atrodo, kad artistui visada reikia to dėmesio kažkokio, reikia to, kad jį kažkas tai suprastų, jo darbus pamatytų, to įvertinimo kažkokio. Tai gal jie tam tikrą prasme jaučiasi įvertinti ir pastebėti netgi. Nes pas mus kalbėjo labai daug žmonių, pavyzdžiui, kaip Aistė sakė, pirmą kartą. Tai tiek Karlis Rautnikas, tiek Černiauskas, man atrodo, Stadas ir Akiko, kurie dabar yra žinomi žmonės. O tada jie kalbėjo pirmą kartą apskritai. Taip, jie dirba tarptautiniu mastu ir tai buvo tas jiems startais. O būna, kad žmonės jums rašo ir sako, aš noriu kalbėti penketose. Ir jūs turbūt ne visiems tą sceną suteikėte, ne? Deja, ne. Labai keista, kad dažniausiai tie, kurie labai gerai dirba, būna kuklus ir niekada nesiprašo pirmi ant scenos. Kažkaip labai nepastebėjom tos tendencijos, kad žinomi žmonės, kuriem kaip sakant, to jau turi kuo dalintis, kad norėtų ir sakytų, aš lipu. Ir buvo labai ilgai su kai kuriais pranešėjais, net po metus, dvejus, mes vis užklausėm, ar jau norit šnekėti, ir jie sako, ne, mes dar nepasiruošę. Mes dar nesam pakankamai geri, ar ne? Yeah. Čia labai suveikia lietuviškas kuklumas, tas bruožas, kur, ai, nu ką čia, ai, aš čia, tai iš tikrųjų čia pagrindinė problema būna, kalbinant pranešėjus yra nepaskaičiuotas kuklumas toks, kur jau akivaizdu, kad žmonės skinasi laurus ir statusi apdovanojimus į lentynas, bet galvoja, kad dar neturi ką papasakoti. Ir ką tada jūs jiems sakote? Ne, tu esi geresnis, kad tu manai iš tikrųjų.
žodžiu, turi turbūt aisi savo metodą dar. Žinau, kas yra įdomu, kad pirmąjį renginį jūs padarėte Dailės akademiją, ar ne, ir turbūt ir manėte, kad taip ir dalysite savo akademijos ribose. Bet kas įvyko? Staiga žmonės pradėjo nebetilpti. Žmonės pradėjo piktintis, kad netelpa. Buvo labai keista, nes pirmą renginį jau susirinko pakankamai daug. Antrą renginį tiesiog nebetilpo ir išeidavo žmonės ir buvo labai liūdna, kad ei, palauk, taigi čia vyksta dalykai, jie neišeikia. Jie ir mato kitų žmonių galvas, tiesiog neužtenka vietos. Bet jūs viską perkeliat į Nacionalinę dailės galeriją. Ten, ar ten užtenka vietos? Na kaip? Skaudus klausimas. Taip. Na, pastaruoju metu, praeitais metais tai irgi jau sunkiai, žinok. Sunkiai. Reikės tas Siemens arenos kažkada. Daug ką daro tas faktas, kad tai yra nemokamas renginys ir žmonėms, kurie į ateina. Ar jūs šitai, jūs turbūt galėtumėt padaryti kažkokią bilietų politiką, nes jau esat savo vardą išskėlę. Ir turbūt žmonės už tai, na, mokėtų pinigus, ar ne? Bet turbūt jūs norite išlikti atviriai ir viską taip daryti tokiam grinai draugiškumo lygmenyje, ar ne? Taip. Mes kažkaip labai kategoriškai visada sakėm, kad už penketus niekada už penketus bent jau bilietų tikrai niekada negali būti, nes norisi, kad tai būtų atvira visiems. Ir gal, nežinau, ne kiekvienas studentas ar mokinukas galėtų susimokėti, nors nebūtų labai didelis mokestis, bet vis tiek kažkaip norisi viską palikti taip, kad tiesiog tu ateini atvira erdvė kaip draugų susirinkimas, o ne kaip konferencija. Taip. Mes visi kažkaip labai daug diskutavom ir visą laiką vis grįžtam prie to paties klausimo, nes jį iškelia kiti žmonės, galų galia ne mes patys, bet mum atrodo, kad pasaulis yra kupinas barjerų. Labai daug ir labai įvairių. Ir mums patiems trūksta galbūt tų vietų, kur tų barjerų nebūtų. Ir mes patys stengiamės, kaip jau minėjom, ir mūsų pokalbio metu, kad tų barjerų būtų kuo mažiau. Mes nestatom scenos pranešėjui. Mes leidžiam sėdėti visur ant grindų, nes tai kuria tą bendromeniškumo jausmą, kada tu ateini ir gali būti savas, suprastas ir bet kokie, nežinau, man atrodo, apmokestinimas ir tokios barjerų statymas šitą greuną atmosferą, o jinai mums yra labai svarbi, tai yra penketai. Penketai yra tai, kaip žmonės jaučiasi atėję į tą renginį. O kas ateina? Kas yra tie žmonės, kurie ateina? Nes minėtų, kad kartais būna net iki 500 žmonių, ar aš teisingai supratau. Kas jie yra? Ar jie yra kiti akademijos studentai, ar jie yra kokie nors pradedantys fotografai, dizaineriai, ar jie tiesiog, kas tie žmonės yra? Jonė. Labai pastebėjom kažkaip, kad ateina ir vyresnio amžiaus, nes iš pradžių toks jaunimas kaip ir rinkosi, o dabar vis matosi arba vyresnio amžiaus, o tarkim mūsų tėvų, arba iš vis būna ateina su vaikais mažais. Tai man atrodo, kad labai platus tas spektras žmonių ir kažkaip, manau, dauguma yra vizualiosios su vizualiaja, kur kultūra kažkaip susierba jie besidominti žmonės, nes nu, vis tiek jos traukia tie dalykai. Bet aš manau, kad yra nemažai ir kitų specialybių atstovų, tarkim, mano draugė visada, kuri mediciną studijuoja, ne visada ateina, nes nu, kažkaip tie žmonės, kuriem įdomu, nu, jie domis yra žingeidus, tai kažkaip penketai, man atrodo, ir siekia, kuo platesnį ratą žmonių pasiekti. Na, štai mes ir nesusiaurinam. Ir smagu tai, kad šitas istorijos, kurias pasakoja mūsų pranešė, įkvepia ne tik tuos, kas užsiema vizualią kultūrą, įkvepia šiaip visus, kad ir kuo tu užsiimtum, bet įkvepia tave siekti savo kažkokių tikslų. Ar ateina jūsų dėstytojai? Galbūt jie tai mato kaip tam tikrą konkurenciją, kad aha, galbūt penketuose praleisti valandą yra įdomiau, negu jų paskaitoje praleisti. Na, bet ateina. Ateina kartais. Koks vienas kitas. Galbūt jiems tai yra priežastis pasitempti? Norėtųsi, kad ateitų kažkaip daugiau. Nes tos konkurencijos mes nenorim. Kažkaip žmonės labai daug apie konkurenciją kalba šiais laikais. Vieni kitus bando nurungti. Jūs labai norite bendradarbiauti. Nu, kažkaip jo. Tėve, kaip gražu. Taip, čia vienas yra irgi iš pagrindinių penketų tikslų, tai rasti kuo daugiau, kaip sakant, mes esam progą susitikti ir progų susijungti. Tai yra skirtingoms disciplinoms ir tiek iš vizualios kultūros, tiek iš kitų sektorių. Nes visi daug labai kalba apie kūrybinės industrijas, tai mes norim tiesiog sukurti, kad praktiškai tai vyktų, o ne tik tai teoriniam lygmeny. Tai irgi vyksta, nes žmonės susipažįsta penketuose ir atranda bendrų kažkokių interesų. Mes labai tikimės, kad ir kažkokių projektų užsimesga po penketų geriant alaus bokalą, kas irgi vyksta.
Išties labai labai gražu, ką jūs darot. Padarom mažą pertrauką, žinių radijas, vadinasi, kad čia atėjo metas žinioms, ir tada pratęsim interviu, turiu jums dar vieną sudėtingą klausimą, tai yra, kas ta vizuali kultūra, apie kurią mes daug kalbam, reikia apie tai daugiau pašnekėti, bet padarom tai po žinių, tuoj grįšim. Primenu, kad laidoje man 20 keli, šiandien kalbame su penketų arba 5-5 junior atstovėmis Aiste, Jone ir Monika. Tuoj grįšim. Man 20 keli. Žinių radijo laidoje Man 20 keli šiandien svečiuojasi judėjimo 5-5 junior arba penketų atstovės Aistė, Jonė ir Monika. Su jomis kalbame apie vizualią kultūrą Lietuvoje, kurią jos tikrai labai skatina. Ir visas judėjimas, faktiškai, apie ką kalbėjom pirmą laidos pusėje, kad galbūt niekas kitas šitos kultūros Lietuvoje taip ir neatstovauja, kaip atstovauja penketai. Ir vis dėlto, gal klausytojai galvoja, apie kągi pagalais mes kalbame. Monika, tu sakėjai, kad vizuali kultūra yra daug daugiau negu tiesiog gražus paveiksliukai, kuriuos man gali matyti, nežinau, šiai pamatė reklamą stand, ar ne? Tai kaip tu pati supranti šitą dalyką? Taigi, vizuali kultūra apima visas industrijas, net nežinau, iš tiesų, kaip tokio tikslaus apibrėžimo. Nekalbam apibrėžimais, šiandien mes nesame akademijos paskaitoje. Gal tiesiog paklausiu taip, kodėl mums apskritai turėtų rūpėti vizuali kultūra, dalykai, kuriuos mes matome. Juk mes suprantam, kodėl mums rūpi, pavyzdžiui, kokia nors ekonomika arba, nežinau, dujų tiekimas ar dar kažką. Nes tos dalykus mes galime labai lengvai pamatuoti, ar ne? Aha, pavyzdžiui, nebeturi piniginėje pakankamai pinigų, vadinasi, nusipirksi kažko savo vakarieniai ir tai yra bėda. Tai mums turėtų dar rūpėti, ar ne? Bet kodėl mums turi rūpėti vizuali kultūra? Gal mums jokio skirtumo, ką atsivertę žurnalą, kokį mes ten kokią nuotrauką pamatysim. Bet jums atrodo, kad skirtumas yra? Taip. Aš galvoju, kad skirtumas tikrai irgi yra. Nenoriu, jūs provokuojate. Ne, tarkim, kai manęs paklausė tokio klausimo, aš kažkaip iš pradžių pagalvojau apie būtent industrinį dizainą, nes šiaip, kai žmonės galvoja apie vizualius dalykus, ir apie, tarkim, jeigu kalbėtumėm grinai apie dizainą, tai kad visi kažkaip užakcentuoja vien tik tai, ką dažniausiai mato ir dažniausiai girdi, tai kostiumo dizainą, kur dažniausiai yra rūbai ir keli žymėjai brandai, bet niekas nežino, kad iš tiesų, tarkim, pats dizainas yra apie estetiką ir patogumą žmonių. Ta prasme, kad realiai visur mus supa dizainai ir va. Kodėl mums turėtų rūpėti vizuali kultūra? Dabar galiu truputį, taip nelietuviškai pasakysiu, pačytinti. Rašau baigiamąjį darbą šiuo metu iš pedagogikos srities. Ir šiuo metu nagrinėju daug mokslinės literatūros apie tai, kad žmonės vizualinę informaciją įsimena geriausiai, palyginus su, pavyzdžiui, audialinė informacija, tai yra tai, ką girdime arba tai, ką liečiame. Ir ta vizuali kultūra aplinkui mus, kaip ir mes galim ją kurti ir galim ją kurti tokią, kurioje nesąmoningai bus maloniau gyventi. Ir yra daug žmonių, kurie specializuojasi, kurie ieško atsakymų, kaip padaryti taip, kad būtų patogiau, gražiau, smagiau. Ir tai atsiranda, kaip Monika minėjo, įvairiose materijose, tai yra daiktuose, paveikslėliuose, rūbuose, aplinkoje, architektūroje, galbūt net sąmoningai to nesuvokiame, bet vienose situacijose jaučiamės geriau negu kitose, mes galim iškomunikuoti. Vaizdas neturi jokios kalbos. Pavyzdžiui, tai yra visiškai universali kalba pasaulyje. Ir dėl to tam mes galvojame, kad tam iš tikrųjų labai verta skirti dėmesio ir apie tai žinoti vertėtų bet kuriam žmogui. Mums gal tiesiog maloniau būti aplinkoje, kur yra vizualiai kultūringa. Taip, taip, jo, grožis rūpi. Toks žymus dizaineris pasakė, kad Stefanas Agmeistris, jog grožis rūpi, nes ten, kur žmogus supa graži aplinka, tai jisai ir vysto tą savo gražesnį kažkaip gyvenimą, tokį malonesnį pačiam žmogui. O kai jis supata tokia šalta, tarkim, vienoda, visą laiką aplinka industrinė tokia, tai kažkaip tai ir pačiam gyventi, kažkaip tai, na, nesunkiau galbūt, bet kažkaip tai tiesiog
Man atrodo, kad kultūra kažkaip ir jo, ir mąstyti skatina ir tokias refleksijas savo kažkokias tai iškelia. Apie savo gyvenimą, savo praeitį. Nežinau, man atrodo, kad kultūra apskritai yra toksai labai, na, atrodo suvokia, aiškiai, kas yra kultūra. Bet suvokia na... per to, kad viskas yra kultūra. Taip, tai, na, taip, tai sunku apibrėžti. Gerai, galim pakalbėti konkrečiau. Gruodžio 11-ąją bus jūsų 16-asis renginys, tam bus 3 žmonės, kurie kūrė vizualinę kultūrą Lietuvoje. Pristatykit savo pašnekovus, tiksliau ne pašnekovus, pranešėjus. Kas jie bus? Taigi, bus Lina Bernataitytė, taip? Taip. Su kamuštų pavardę, nors ir teisingai ištarti. Tai yra žurnalo L'Officiel mados redaktorė. Taip pat jauna ir labai žavinga moteris. Taip, ir... talentinga ir wow. Tada bus tatuiruočių meistras. Giedrius, Angies tatuiruočių salono įkūrėjas, taip pat labai įdomus žmogus, turintis palmių ar tai bananų plantaciją kažkur tai ir dalį savo gyvenimo praleidžiantis džiunglėse su gentimis. Ir yra sukūręs dokumentinį filmą apie Afrikos gentis ir jų simboliką. Ir kalbės tema primitivizmas po odą, kalbės apie esmę tatuiravimuose. Dabar, kaip žinome, tai yra labai madinga, bet daug kas matyt nežino to šaknų ir labai įdomu, kad pagavome jį Lietuvoje, o ne kažkur kitur. Ir išduosim paslapti, kad penketuose mes labai norim, kad viskas būtų taip interaktyvu pas mus. Tai jisai tradiciniu būdu ant banano lapo tatuiruos žmogų, tai senais būdais su bambuko lasdelėmis, kaip ar tai daro. Savanori iš publikos? Ar ne, jau yra pasiryžę. Taip, taip, jau kuris žino, kas tai bus, bet žmonės turės progą pamatyti, kaip tai buvo daroma iš pat pradžių. Varkoju, o trečias pašnekovas, kol kas dar, kai mes įrašinėjame laidą, jis ir jį dar nėra atsklystis, laidą girdė žmonės pirmadienį, galbūt dar tada nebus atsklystis, mes galim palaikyti paslaptį, bet jeigu jau bus, galit pasakyti dabar. Galim. Tai tretieji bus tokia grupė žmonių, pavadinimus sentimentai. Kurie turbūt nelabai sentimentalus yra panašu. Sentimentai. Sentimentai. Aha. Tai labai sunku jos apibūdinti, nes jie kandžiai ir taip ironiškai žiūri į tai, kaip dizaineriai turbūt dauguma kalba su klientais ir kaip jie iš tikrųjų... Gal kaip klientai kalba su dizaineriais. Ir koks yra tas dizainerių, jog ta duona uždirbama kartais būna sunkiai ir jog jie dažnai būna nesuprasti. Ir nes sunku suprasti kartais žmogų, kuri dizainerį, tarkim, žmogui, kuris neturi nieko bendros. Ką būtent jie daro? Jie tiesiog renka tos kažkokius pokštus, nesusikalbėjimus tarp užsakovų klientų. Čia tokia tradicinė kūrėjų problema, ar ne? Taip, ir jie yra labai populiarus Facebook'o erdvėje ir dauguma dizainerių irgi šiokia tokia kūrė bendruomenė, nes tai yra tie vidaus pokštai, kuriuos visi supranta, kurie visi yra save mato. Labai daug kas jų tose komentaruose atranda savo klientą irgi. Taip. Galima save tenai pamatyti irgi pas juos, tas labai smagu. Tai tikimės išgirsti apie būtent tą miskomunikaciją, kodėl mums tai yra taip linksma ir liūdna tuo pačiu metu ir ką daryt, galbūt, nežinau, kokią jie kryptį pasirinks apie tai kalbėti, bet tai irgi yra įdomi ir opi, galbūt problema mūsų, kaip sakant, pasaulyje vaizdo. Iš tikrųjų, kai jūs pateikėt šitos pavyzdžius, dabar klausytojams gali dar aiškiau pristatyti, apie ką mes turime omeny sakydami, kalbėdami apie vizualią kultūrą, nes, pavyzdžiui, tatuiruotės irgi yra to dalis, ko galbūt daug kas nepagalvotų, daug kas gali galvoti, kad vizuali kultūra tai turbūt yra koks nors paveikslas ir tiek, žinai, na, dailė ar dar kažkas, tai yra daug didesnis dalykas. Taip, iš tikrųjų įdomu tai gal, kad mes dabar šiais ypač metais pašnekėjom, kad daugiausiai vis tiek kalbam apie tai, kas aktualu yra labai dabar. Ir tai yra šiuolaikinė vizualinė kultūra. Tarkim, kažkaip labai natūraliai pas mus nėra, tarkim, teatro arba tų klasikinių tiek ir kažkaip tapytojų, nors būtų turbūt labai įdomu pasikviesti. Ir daugiausiai ateina kalbėti tie, kas užsiima būtent tam šiuolaikinę modernę kultūrą.
Fotografų labai daug yra buvę pas mus kažkaip. Gal tokių vaizdo fiksatorių kažkaip. Vėl. Tokie. Aha, gerai. Visiškai priartėjom prie pabaigos laidos. Labai labai trumpai. Trys metai yra daug, bet tai tikrai nėra pabaiga. Kaip jūs įsivaizduojat, kur penketai judės toliau? Kur jūs norėtumėt, kad jie judėtų? Kokia jūsų vizija, svajonė? Labai trumpai, Monika. Oi. Iš tiesų svajonių tikslų labai daug. Mes kaip ir kalbėjom, labai stengiamės kiekvienais metais turėti po kažkokį didesnį projektą, kad tai neapsiribotų 5 renginiais. Tikimės, kad ir toliau pavyks burti žmonės ir kad atsiras žymiai daugiau kolaboracijų po 5 stogų. Taip, ką čia dar pamiršau pasakyti. Iš tiesų labai, labai daug svajonių, turime labai daug tikslų išsikėlę. Tai va, tikimės augti. Jo, galbūt vienas iš didelių tikslų yra, mes labai daug kalbam Lietuvoje, lietuviams ir apie lietuvius. Ateina galbūt tas laikas, augame ir brestame tam, kad pradėtumėm kalbėti apie Lietuvą užsieniui. Tai, žinoma, yra labai natūralus žingsnis ir manom, kad galim atstovauti tą vizualią kultūrą platesniame kontekste, jau turim pakankamai patirties ir manau, kad sugalvosime būdą, kaip tai optimaliai ir efektyviai daryti. Jonė. Aš tai manau, kad kažkokia labai didelė bendruomenė tokia penketų sukurti, kad nebūtų taip, jog vat, Jonė iš penketų Aistė ar Monika, o būtų dar koks 1000 žmonių, kurie galėtų sakyti, kad aš priklausau penketams, tai net ne visai nei religija, nei sekta. Bet jau truputį. Ne, tokia kaip, tikrai tokia kaip bendruomenė žmonių, kurie neštų tą tokią kažkokią vėliavą ir galėtum sakyti, kad aš irgi esu tas arba iš... Tikrai. Ta prasme, norisi, kad tik, nes tikrai yra žmonių, kurie atrodo nėra praleidę nei vieno renginio, tai jie ir yra penkia, tai patys, kad būtų gerai, kad jie patys tai suprastų savo vadinti penkitis. Mes nenorim būti konferencijų kūrėjai, mes norim kažkaip tai būti kažkas plačiau, labiau. Mes nešam tą vėliavą, bet mes be tų, kurie eina su mumis kartu, būtumėm visiškai niekas, tai mūsų auditorija yra tikrai penkia. Tai. Dėl, kaip gražu, šitą mintį ir galim užbaigti. Aistė, Monika, Jonė, sveikinu dar kartą 5 su gimtadieniu ir gruodžio 11-ąją žmonės gali ateiti nacionalinę dailės galeriją, išvysti jūsų pranešėjus ir pasveikinti tada jūs pačias gyvai. Ačiū labai, kad atvykote į laidą. Ačiū, Karla. Ačiū tau. Susitiksim penktadienį. Čia žinių radijas. Likite su mumis.